Nu ką, gerą dieną iš parodos. Reikia pasimti šitus, please take. A, tuščia. Ok, nieko gero. Turim bedžikus, dabar turim atsispausdinti, ar ne, korteles. Nu va, viskas skaitmenizuota, žmonių praktiškai nebereikia. Thank you very much. Nu ir ką, ir pradedam savo kelionę. Sakė, daug ir visko bus įdomaus, ar ne? Dabar mes užėjom į pirmą salę. Pirmoji salė praktiškai atstovaujamos yra šalis. Matėm Portugaliją, matom Indoneziją. Įdomu, yra Lietuva čia, ar ne? Yra Lietuva, bet labai nedidelis stendas ketvirtoji salė kartu su Latvija. Tai vat mes šiandien eisim pas lietuvius ir aplankysim lietuvius ir pažiūrėsim, kaip jiems sekas. Jisai vadinasi paviljonas, tai tam bus greičiausiai pora stendų vienoje tikrai kaip salytėje. Bet plotų dar yra, laisvų plotų tikrai yra, ne viskas buvo sėkmingai išparduota. Matyt, karas vis tiek paveikė ir kai kurios šalis, kurios čia galėtų dalyvauti. Tai salę praėjom skersai, tikrai visos nepėjom, dabar einam į kitą salę. Mano patarimas dalyvaujant parodose, ne kaip, kaip čia, ne parodos dalyvių, ne su stendu, o lankytojų, tai paimkit iš anksto, atsisėskit ir peržiūrėkit įmonės, verslus, kas jums būtų įdomus. Iš anksto susirašykit, susitarkit dėl susitikimo laiko su atitinkamai žmonėm, nes stende atėjus gali jų nerasti, gali būt, kad jie bus tik tam tikrą dieną. Padarykit namų darbus, nes tie namų darbai gali atnešti ir tam tikras idėjas, nebūtinai, kad reikia tik tai iš šito, nu, ta prasme, iš parodos gauti rezultatą. Gali būt, kad rezultatas gali gautis visai neapsilankius parodoj, tiesiog persižiūrėjus dalyvius ir susiradus jum reikiamus žmonės. Va, rado mūsų kaimynus, latvius, jie pristato stendus, pasidarė, va, matai, kaip aš tau sakiau, vienas boksas, telikas gali įeiti kainą ir viskas. Čia aš jau pasakau, kaip mes organizuosim rugsėjį Kazakstane savo partneriam, ekspeditoriam parodą. Tai yra, padarysim kažką panašaus, kaip broliai Latvijai yra padarę čia. Čia yra, aškia, jie turi vieną stendą, vieną televizorių ir dalyvauja daug kompanijų. Nedidukas Latvijos stendas, palyginus su Portugalais. Portugalai, pasirodo, yra rėmėjai iš tos parodos. Jie čia užima 7% viso eterio. Realiai čia apie Portugaliją. Portugaliją tikrai labai daug galima išgirsti. Įdomu, kaip tai prisidės prie šalies ekonomikos gerinimo. Tai yra, matyt, valstybės politika. Greičiausiai skiriami dideli pinigai. Būtent tai kelioniai, pristatymui, atrenkami verslai. Kažkada ir pas mus buvo tokios verslo misijos, labai norėčiau, kad jos atsinaujintų. Labai tikiuosi, kad prie mūsų prisidės mūsų susisiekimo ministerija, organizuojant rugsėjį mūsų verslų kelionę į Kazakstaną. Mūsų Bunasto stendelis, atrodo taip, lekia klientas. Kaip sekasi? Labą dieną, bandau išlaikyti teisės. Ką vežate? Varau dabar prisikabinti baleikas už vyrų. Šiaip labai smagu, kad atėjo labai daug naujų technologijų į čia. Tai yra QR kodai ant šito gali nusiskanuoti, tai yra net kai kuriuose stenduose yra QR kodai. Gali iš karto vizit tą įmonę ir pasižiūrėti, kas ten yra. Tai, nu, smagu. Iš tikrųjų, kad taupom tą laiką, popierių, gal net užtikrinant geresnę kokybę, nes, pavyzdžiui, aš vizitinių net neturiu. Mano ir nėra tikslas čia šitoj parodoj kažką nupirkti ar parduoti. Mano tikslas pasižiūrėti, kaip mes gerai atsirenkam parodas, pasižiūrėti, kaip mes dirbam tose parodose ir nuspręsti, ar parodos bus Bunastos būtent strategija gauti naujų klientų. Nes tikrai dabar buvo problema, kad mes miegojom ant laurų ir nesiugdėm geno pritraukti naujų klientų. Bet mes mokomės. Aš vaikštau dabar po stendus būtent softų ir esu labai sužavėtas, ta prasme, jų gylio, jų idėjų, jų kiekio rinkoje pasiūlymų. Iš pradžių aš kažkaip buvau nusiteikęs surasti patį geriausią vieną ir su juo pradėti daryti kažkokius sprendimus, tai yra eiti per jo klientus. Pavyzdžiui, ten suradau vieną, kuris dirba su catcheriu. Kercheris mes vadinam kažkodėl. Ir man atrodė, kad čia reikėtų eiti taip. O dabar aš galvoju, o kodėl man platformos nepritaikyti taip, kad aš galėčiau iš visų pasiimti duomenis. Ir man nereikėtų su jais nieko daryti, integruotis. Būtų mažesnė tikimybė, kad jie nuvoks mano idėją ir skaitmenizuos pas save tuos procesus. O aš tiesiog įkurčiau taip, kad galėčiau pasiimti iš bet kurio duomenis. Ir aš tada eičiau pas tą klientą ir sakyčiau, tu ten dirbi su Neosoftu. Okay. Aš galiu iš tavęs pasiimti duomenis moku. Tu ten dirbi su Equals.
pasiimu iš Ekvils. Tu ten dirbi su steka, pasiimu iš stekos. Tai va tokios mano mintys. Parodos dar yra išnaudojamos kaip įkvėpimui, bet tam nereikia turėti stendą už 12 tūkstančių, kuris aš jau kebra matau, kad neatsipirks. 12 tūkstančių šuniui po uodegą. Čia yra įskaičiuoti žmonių atlyginimai, komandiruotės, kuras, mano bilietai ir visi kiti dalykai. Bet vis tiek yra, nu, žiauriai brangu. Nepataikėme čia su paroda, aš jau matau, kad nepataikėm. Čia yra labai mažai gamintojų, arba gamintojai dirba su labai specifinėm prekiam, kurių nėra didelio kiekio. Didelio kiekio yra apyvartos. O mums būtent reikia tokių, kur yra daug didelės apyvartos. Kas gali atsipirkti, tai yra pažinti su Amazonu. Galima pasiūlyti jiem smulkių prekių visą logistikos grandinės skaitmenizavimą. Now what you see here is Paul V. It's the first official flying car which will be FAA and EASA certified. It's a combination of a car, a three-wheel car and a gyroplane. So in 3 minutes it transforms from a car into a gyroplane. Verslų žmogus yra tas žmogus, kuris iš bet kurios situacijos bando išspausti vašką. Tai mano vaškas dabar, kadangi aš taip suprantu, kad aš čia nesimonetizuosiu labai smarkiai, taip gausiu įkvėpimo. Galbūt mano komanda pritrauks 2-3 guolius per mėnesį eksportuot, bet realiai aš dabar rūpinuosi Transporto inovacijų asociacija ir jo renginio patrauklumu. Įsivaizduojat, kas būtų? Praeitis metais ministras atvažiavo nuotoliniu būdu piloto valdomą mašiną, o šiais metais atskristų. Ne, šiais metais dar neatskris, bet kitais metais galbūt jam ir pavyks. Parodysiu jums gyvą pavyzdį, kaip žmonės traukia simuliatorius, bet tai nereiškia, kad daro verslą. Mums su Rita paroda pasibaigė. Kaip tu manai, Rita, atmušim tuos 12 tūkstančių? Procesas turėtų būti ilgesnis, nu, ilgas procesas, bet įmanoma atmušti. Jis nėra atmušamas per 2-1 dieną. Rinkėjais, nu, galbūt, jeigu randi klientą. Bet šiaip, aš manau, kad tai. Tiesiog reikia man patiko viena integracija. Iš tikrųjų, nors aš jų, kaip sakiau, paskui pradėjau vengti, bet labai patiko viena švedų integracija, kur praktiškai dirba su jūriniais konteineriais. Nieko ten nereikia ypatingo daryti. Tiesiog jisai prašo sutarties su muitinės tarpininkais Baltijos šalyse. Turi 30-40 siuntų į Baltijos šalis ir žada pasiūlyti mūsų paslaugas. Tai jeigu 30-40, tai parduosim po 10 paslaugų. Jeigu uždirbsim po 10 eurų, nu tai 100 eurų, nu tai žiūrėk, per metus laiko ir turėtų atsipirkti. Šiaip paroda, jeigu taip sąžiningai, tai ne visai mūsų krypties. Gamintojų labai daug, iš tikrųjų gamintojų labai daug, bet tie gamintojai yra labai unikalūs. Jie gamina ten vieną guolį vienus metus ir parduoda už labai brangiai. Turiu meni, kad nėra skeilo, nėra labai didelių kiekių. Tada labai daug softų, su kuriais net baisu, iš tikrųjų Amazonas, Google'as, Microsoft'as, Alibaba Cloud'as. Ta prasme, jie užkalė babkių ir visi sulindo į digital. Tai man aš tikrųjų baisu su jais dirbti, nes gali, nu, tiesiog nuvokti tavo mintį, idėją. Ir jie turi visus resursus, tai jeigu nenorės vadybininkas, tai jis tavim neįgyvendins, o jeigu norės, tai ne tik įgyvendins, bet ir nuvoks tavo tą visą idėją. Dabar mums iki mašinos 15 minučių kelio. Aš jau nuėjau 15 tūkstančių žingsnių iki šitos minutės. Tai yra reikalų čia pasivaikščiot. Yra šatlai, tarp kitko elektriniai autobusai važinėja, bet čia reikėtų pasiaiškinti, kaip jie važiuoja, kur jie stoja ir taip toliau. Tai mes jau nueisim, ar ne, kad į lėktuvą nepavėluoti? Tikrai taip. Jeigu žiūrėti į praktiką, kad mes į čia važiavom praktiškai 3 valandas, tai jeigu dabar vėl papulsim į kamštį, tai į lėktuvą nespėsim. Baiginėja mūsų kelionę Hamburge, ne, ir jau šitie skaičiai visiškai nebedžiugina. Jau buvo 2.11 man Ispanijoje baisu, bet dabar iš tikrųjų pagalvojus 2.15 dar baisiau. Pilnas bakas. Reiškia, mes išdeginom, mūsų kelionės biudžetas yra 50 beveik eurų. Su šita mašinyte, šiaip mašinyte labai ekonomiška. Aišku, mes niekur čia labai ir smarkiai ir nebuvom. Čia yra pora šimtų kilometrų pirmin, pora šimtų kilometrų atgal. Tai reiškia 400 kilometrų, 6 litriukai. Šiaip labai ekonomiška Opel Corsa. Galbūt nėra labai komfortiška mašina, galbūt nėra pati greičiausia mašina. Bet atitarnavo savo darbą, padarė gerai. Liktai niekur neapdraskėm, neapdaužėm. Ir svarbiausia, nepavėluoti į lėktuvą. Nu ką, go! Bet iš esmės noriu pasakyti, kad apsilankymas parodoje dar nieko neduoda. Duoda paskui rezultatai, tų kontaktų palaikymas. Tai aš
vieną iš tų grupės žmonių, kur pas mus dabar liko tenai 6, paskirsiu, kad jisai visus tuos klientus suskaitmenizuotų, pažymėtų, iš kurio mūsų darbuotojo gavo tuos kontaktus. Tada norėsiu, kad tas darbuotojas pažymėtų potencialą to kliento piniginė prasme arba tiesiog įvaizdinė prasme gali būti ar dar kažkaip kitaip. Ir pastatytų terminą, per kiek laiko jisai pradės su juo dirbti ir kokių resursų jam reikia. Tai yra toks projektinis valdymas. Ir iš tikrųjų net savo taip darykit, nes labai svarbu. Apsilankom parodoj, haipas, adrenalinas, atrodo jau čia grįšim, čia tuoj kalnus numersim, o paskui grįžtam ir užmirštam. Ir kažkur tai tuos kontaktus pametam ir nežinom, ką daryti. Tai paimkit paprastas Exceliukas, visus susirašot potencialą, kiek maždaug pinigų, arba užsakymų, arba ką jums tai duos. Ir jau kai turi tuos visus dalykus, tai tada įsitiekit terminą, per kiek laiko padarys. Gali būti, kad, pavyzdžiui, terminas, neturit laiko ar negalit tą padaryti, jūs nuves, kad atsisakyti to projekto. Gali būti, kad resursai, kurių reikia šalia, nuves į kitą projektą, bet yra labai labai svarbu, nes parodoje dalyvauti yra brangu, vykti net į parodą jau yra brangu, nes lėktuvai, viešbučiai, laikas. Ir čia dažniausiai yra mūsų klaida, tai yra nedadirbimas. Ir jisai būdingas mums visiems. Ar ten jūs esat milijonierius, ar pradedantis vadybininkas. Jeigu jūs esat pradedantis vadybininkas, padarykit tai savo bosui, parodykit, įrodykit. Ir jis jūs labai vertins. Ir gal vieną dieną tapsit partneriu, o gal dar kitą dieną tapsit to verslo savininku. Tarp kitko, turiu tokių pavyzdžių. Va, neseniai su manim susisiekė mano vienas iš klientų ir pasakė, kad Jurgė, aš pagaliau įsigijau savo įmonę, kuriai vadovau 12 metų. Didžiausi komplimentai tokiem žmonėm, kurie sugeba taip užsibrieštai siekti savo tikslą. O dabar ieškau A46 vartų, kojos skauda, bus kokie 16-17 tūkstančių žingsnių. Ačiū, kad žiūrėjot. Parašykit komentarius, kaip jums sekasi ieškoti naujų klientų, su kokiais iššūkiais susidurėt, kokios yra geros praktikos, kokios yra blogos praktikos, gal ir aš kažko pasimokysiu. Ir ką, iki kito karto. Iki.